Šiandien mes ir vėl sveikiname su jumis tiesiai iš Riongen biuro ir labai tikiuosi, kad tokiu formatu su jumis galėsime sveikintis vis dažniau, nes norisi per trumpą laiką suteikti galimybę išgirsti trumpą, koncentruotą, svarbiausia aktualią informaciją, aktualiai tiek su investavimu, tiek su konkrečiais investiciniais projektais susijusiais klausimais. Tikrai suprantame, kad kartais galite pritrūkti laiko susipažinti su išsamiais investicijų pristatymais, tad tikiuosi, kad toks formatas, kuomet apžvelgsime pagrindinės projektų detalės, leis geriau su jais susipažinti ar bent jau geriau juos pajausti. Na, o aš noriu nieko nelaukti ir atkreipti dėmesį, kad šiandien platformoje paskelbėme naują investicinę galimybę, Juozapavičiaus 13 investicinį projektą Kaune, tai yra jau 9-ąjį investicinį šio projekto paskolos etapą. Šalia mane šiandien yra mano kolegė Natalija, Riongen finansavimo vadovė, žmogus atsakingas už visų projektų atranką ir už griežtą jų įvertinimą. Sveika, Natalija. Sveika. Žinai, jeigu leis, aš noriu mūsų pokalbį pradėti pasidžiaugdama, kad Juozapavičiaus 13 vystytojas turbūt yra vienas pavyzdingiausių mūsų klientų, todėl labai norisi tai pasakyti garsiai. Aš puikiai pamenu, kuomet projektas pas mus atėjo tik nuo pačios pradinės statybų stadijos, kada sklype buvo rengiamasi pirmiesiems statybų darbams, bet šiandien pastatas jau įgauna tikrai visai kitokią, aiškę prekinę išvaizdą ir mano žiniomis artimiausių kelių savaičių bėgiai yra planuojami fasado įstiklinimo darbai. Apskritai norisi turbūt pasakyti ir pridėti, kad statybų aikštelėje lenkia išankstinį numatytą grafiką ir pats projektas jau demonstruoja solidžius pardavimus, apie kuriuos tu turbūt mus galėsi, ar ne, su kuriais galėsi mūsų pažindinti irgi pokalbio eigoje. Bet jeigu man leisi, aš noriu mūsų klausantiems išduoti vieną mažą paslaptį. Kad jeigu viskas eisis taip gerai šiame projekte, kaip einasi iki šiol, artimiausiomis savaitėmis ar artimiausių mėnesių, ar ne, mes svarstysime pagerinti investicinį reitingą šiam projektui ir pakeisti jį iš B+ į A-. Ar tai tiesa? Tiesa. Apie to priežastį irgi galėsime pasikalbėti, bet aš turbūt noriu su tavimi pasidalinti, kad aš pati bendraudama su investuotojais pastebiu, kad Vilniečiams ir žmonėms, kurie negyvena Kaune, yra šiek tiek sunkiau suprasti nekilnojamo turto rinką Kaune. Ar tu gali pristatyti Juozapavičiaus 13 projektą šiek tiek išsamiau, atsižvelgdama ir papasakodama šiek tiek apie Kauno nekilnojamo turto rinką? Mielai. Sveiki visi. Taigi, šiuo metu Riongen platforma yra finansuojamas baigiamasis didelės konversijos etapas. Konversija buvo pradėta dar 2015 metais, vyko palaipsniui etapais ir šiai dienai teritorija virto moderniu ir kokybišku Kauno rajonu su išplėtota infrastruktūra. Verta paminėti, kad šis projektas jau yra pelnęs net kelis svarbius apdovanojimus iš Lietuvos nekilnojamo turto plėtros asociacijos konkurse už darnią plėtrą. Tai šios apdovanojimus pelnė ankstesni etapai ir 2017 metais projektas buvo įvertintas kaip geriausias daugiafunkcinis projektas, o 2021 metais kaip geriausias nekilnojamas turto projektas per visą paskutinį dešimtmetį. Tai, iš tikrųjų svarbus apdovanojimai. Apskritai, Juozapavičiaus gatvė 13 šis projektas yra kokybiškas, atidžiai ir profesionaliai vystomas nekilnojamo turto projektas. Atliekant konversiją, teritorija tapo moderniu Kauno kvartalu su gyvenamosiom, komerciniam, prekybos ir paslaugų patalpom. Taip pat yra žalių erdvių, veikia Karalienės Mortos mokykla, darželis vaikystės sodas bei atnaujinta rajono infrastruktūra. Lėšas projektui skolinasi UAB Avadi. Tai yra vystytojas išplėtojęs jau daugiau negu 50 įvairios paskirties nekilnojamo turto projektų, tarp kurių verta paminėti SEB banko administracinį pastatą, VDU valdo Adamkaus sporto centrą ir kitus įvairių komercinių, pramoninių, gyvenamosios ir administracinės paskirties projektų. Kalbant apie rinką, konkrečiai apie Kauno rinką, verta paminėti, kad be abejo ji labai skiriasi nuo Vilniaus. Ir yra keli rodikliai, kuriuos svarbu žinoti ir kuriuos svarbu atsižvelgti. Tai visų pirma, sandorių statistika 23 metais rodo, kad per mėnesį parduodama nuo 25 iki 50 butų. Tai nėra labai daug. Bet verta atsižvelgti ir tai, kad apskritai rinkos pasiūla taip pat labai skiriasi, nes Kaune pasiūloje yra 1380
8087 būtai, tuo tarpu Vilniuje yra 4478. Tai skirtumas yra 3 kartai. Taip pat labai svarbus dalykas yra pardavimo kainos vidurkis per kvadratinį metrą. Jeigu mes lyginsime vidutinę klasę, tai Vilniuje pardavimo kainos vidurkis yra 3800, tuo tarpu Kaune tik 2800. Tai reiškia, kad Kauno būsto įperkamumas yra šiai dienai apie 30% geresnis negu Vilniuje. Natalija, aš turbūt noriu dar priminti, ar ne, ir patikslinti mūsų investuotojams, kad šis projektas Juozapavičiaus gatvė 13, kurį mes finansuojam, ar ne, tai jis yra jau išvystytame komplekse, ar ne, ir mes finansuojame 2 daugiabučių statybą, kuris ir yra tas paskutinis etapas šitame jau anksčiau išvystytame nekilnojamo turto komplekse, ar ne, apie kurį tu kalbėjai. Žinai, Natalija, aš turbūt nemelavau, sakydama, ir tu mane patikslink, jeigu aš klystu, bet statybų greitis tikrai lenkia šiame projekte išankstinė tvarka numatyta tą statybų grafiką, ar ne, ir pats projektas netgi tikrai kiek steptelėjusioje nekilnojamo turto, ar ne, pardavimų apimtyje, ar jis demonstruoja tą savo komercinį potencialą. Ar šis projektas apskritai turi tą komercinį pasisekimą rinkoje? Jeigu turi, kodėl mes galime daryti tokią prielaidą? Tikrai turi. Projekto likvidumas yra ganėtinai geras, kadangi išankstiniai pardavimai tikrai labai geri. Šiai dienai yra parduota 26% visų parduodamų butų ir net 76% komercinių patalpų. Pasirašytos sutartys su įmonėmis, tarp kurių yra Vilniečiams, turbūt ir kitiems Lietuvos gyventojams, puikiai žinoma medicinos ir grožio paslaugų klinika, Sapiegos klinika. Tai sudėjus viską ir apibendrinus visus privalumus, tai profesionalus vystytojas, grafiką lenkiančios statybos ir puikus preliminarių pardavimų rezultatai leidžia mums artimiausiu metu planuoti pagerinti rizikos reitingą iš dabartinio B+ į mažesnės rizikos A-. Apie priežastis, kaip ir sakiau, ar ne, kodėl mes svarstom tokią galimybę pagerinti šį rizikos reitingą, dar galėsim pasikalbėti netrukus, bet ar aš neklystu sakydama, kad vien per pastarąjį mėnesį Juozapavičiaus projekte vystytojas pasirašė dar 4 preliminarias pirkimo pardavimo sutartis, tai yra pardavė, sakykime, ar ne, preliminariai dar 4 butus. Tai kaip Kauno rinkai, kaip reiktų vertinti tą tempą? Ar jis yra geras 4 butai per mėnesį? Mes manome, kad jeigu būna, kad yra atskirų mėnesių, kai įvyksta 25 sandoriai, o čia viename projekte mes matome 4 preliminarias sutartis per mėnesį, mes tikrai vertiname tokią pažangą kaip gerą pažangą. Tai jau labai reikšminga dalis visos Kauno rinkos 4 butai parduoti per mėnesį, ar ne? Taip išeina. Natalija, gal tu gali patikslinti, tai šiame 9 investicinėme projekto etape, kokią sumą pinigų mes renkame, kiek mes istoriškai gal esam sutelkę jiems jau paskolos, ar ne, nes prieš tai turėjome dar 8 investicinius etapus ir gal plačiau pasikalbėkime apie skaičius ir apie užtikrinimo priemonės. Tai kas yra įkeičiama investuotojams, kokia yra įkeičiama turto vertė, ar tas rezervas yra pakankamas, gal gali plačiau pasidalinti tą, ką mes turim šiandien, kokiomis investicinėmis sąlygomis žmonės žiūrintys į mus šiandien galbūt investuos į šį projektą. Taip, tai šiame etape renkama suma yra 450 000 eurų už metinės palūkanos nuo 9 iki 11%. Bendra paskolos suma po šio etapo sudarys 3 900 000 eurų. Investuotojams įkeičiamas baigiamas statyti 2 gyvenamųjų pastatų kompleksas su požeminiu parkingu. Kaip jau minėjom, jis yra puikioje lokacijoje, teritorijoje, kuri yra priskiriama kultūros paveldui, bet ankstesniais etapais buvo atlikta konversija ir rajone yra puikiai išvystyta infrastruktūra. Tai įkeičiama turto vertė šiai dienai sudaro beveik 6 milijonus eurų. Tuo tarpu paskolos suma sudarys 3,9 ir rengiant maksimali paskola suteikus bendrą numatomą paskolos sumą sudarys tik tai 1428 eurus per kvadratinį metrą. Tuo tarpu vystytojo planuojama pardavimo kaina yra nuo 2800. Tai skirtumas yra 2 kartus. Tai jeigu aš nupiešiu dabar patį blogiausią, bet hipotetinį scenarijų, ar ne, apie kurį mes tikrai šiai dienai nesvarstom, jeigu vystytojas iš esmės susidurtų su kažkokiais finansiniais sunkumais ir nebepajėgtų įvykdyti įsipareigojimų investuotojams, ar aš esu teisi sakydama, kad pardavus šį turtą, užbaigtą turtą, pavyzdžiui, už 1500 eurų už kvadratinį metrą,
mums pilnai pakaktų pasidengti tiek savo investuotojų ar netliktas investicijas, tiek galbūt palūkanas ir delspinigius. Tikrai taip. Nors tai yra kritinis scenarijus ir mes visi suprantam, kad 1500 eurų nėra tokių kainų rinkoje. Aš norėčiau įsigyti turtą už tokią kvadratinio metro kainą. Bet tikrai tarp maksimalios paskolos sumos ir planuojamos pardavimo kainos yra ganėtinai didelis ir reikšmingas vertės rezervas, kuris sukuria papildomą apsaugą investuotojams. Tai investuotojai, investuodami šį projektą, kalbant apie užtikrinimo priemonės, ar jie gali jaustis pakankamai užtikrinti? Žinoma. Tu dar paminėjai tokį įdomų dalyką, kad pats objektas, ar ne, jis yra kaip kultūros paveldas, ar ne, įtrauktas į šį sąrašą. Tai ar yra kažkokių papildomų rizikų čia? Tos rizikos galėtų kilti pradiniuose etapuose, kai vyko rekonstrukcija senų pastatų, senų kareivinių, kurių ten fasado elementai turi būti išsaugoti, naudojamos kažkokios ypatingos medžiagos. Bet šiuo atveju mes kalbam apie statybą teritorijoje, kuri priskiriama kultūros paveldui, bet ten nestovėjo jokie seni pastatai, jų nereikia rekonstruoti, tai yra tiesiog laisvame nuo statybos žemės sklype, kuriame nieko nebuvo, pradėjo dygti naujas pastatas. Tai jis tiesiog turi įsikomponuoti į ankstesnių pastatų ansamblį ir atitikti jų stilistiką. Tai į šį dalyką atsižvelgė architektas, kuris projektavo viso rajono konversiją ir kažkokių daugiau tokių netikėtumų, nemalonių netikėtumų, kurie galėtų išbalansuoti projekto eigą, nekils. Žinai, Natalija, tu kaip finansavimo vadovė, kaip žmogus, kuris užtikrina tą tokią griežtą projekto atranką, tinkamą jų vertinimą, pataisyk mane, jeigu aš klystu, bet aš labai noriu nepabijoti to žodžio ir pasakyti, kad mes apskritai turbūt Riongen platformą save matome kaip vieną konservatyviausių platformų visoje sutelktinio finansavimo rinkoje ir visada pirmenybę teikiame pirmiausiai žemesniai rizikai, kalbant apie projektą, nei aukštesniai grąžai. Ir kaip ir pačioje pokalbio pradžioje šiek tiek užsiminėm, ar ne, kad šiam projektui svarstysime netolimoje ateityje pagerinti rizikos reitingą. Ar tu gali pasidalinti, kokios yra to priežastys, konkrečios priežastys ir kada mes suprantame, kada mes jau galime pradėti apie tai galvoti, yra gerinti rizikos reitingą? Rizikos reitingas vystymo projektuose yra dinamiškas. Ir šis projektas yra vienas iš geriausių pavyzdžių, kaip didėjant projekto baigtumui ir pasirašytų preliminarių sutarčių skaičiui, tiesiog mažėja finansavimo rizikos. Tai šiai dienai, kai projekto vertė yra beveik 6 milijonai eurų, o bendra numatoma projekto vertė atlikus visus darbus yra 10 milijonų, tai akivaizdu, kad didžioji dalis darbų jau yra atlikta, reikšminga dalis. Taip pat yra mokami avansai už medžiagas būsimiems etapams, tai yra už langus ir likusias apdailos medžiagas projekte. Projekto savininkas apmoka avansus už medžiagas, surinkęs avansus iš preliminarias sutartis pasirašiusių pirkėjų, tai yra jis iš nuosavų lėšų irgi didina projekto vertę. Todėl šiame projekte statybų medžiagų kainų padidėjimo rizika taip pat mažėja. Tai ar galima sakyti, kad eigoje taipogi, apart to, kad vyksta išankstiniai pardavimai, kad mažėja su statyba susijusių rizikų, nes mes projektą vystom, ar ne, tiesiog keičiasi jis kaip pats toks, ar ne, mažiau lieka tų statybinių darbų atliekamų objekte, bet lygiai taip pat viena iš priežasčių, kodėl gali mažėti rizikos reitingas, yra tuo met, kada pats projekto savininkas didina ir nuosavo kapitalo dalį projekte, nes turbūt avansų, ar ne, grąžinimas atgal į statybą, pavyzdžiui, medžiagų užpirkimų ir visa kita, ar taip yra traktuojama kaip projekto savininko nuosavo kapitalo dalies didinimas? Taip, šiame projekte tai yra traktuojama kaip projekto savininko nuosavų lėšų dalis projekte, nes galbūt jis galėtų panaudoti tai apyvartiniam lėšom, biuro išlaikymui, bet be abejo, jisai investuoja lėšas, kaip ir planavo nuo pat pradžių, investuoja lėšas vertės kūrimui ir tai yra papildomas saugumas tiek platformai, tiek investuotojai. Tai vadinasi, investuotojai taipogi gali jaustis daug ramiau, nes pinigai vardan to, kad jie iškeliautų kažkur apyvartinėms lėšoms ar ne, jie yra skiriami jiems įkeisto turto vertės didinimui. Natalija, turbūt pabaigai man gal irgi norisi priminti, kad tas šiek tiek paliečiam dar tas rizikas, ar ne, kad
Mes rizikas lygiai taip pat susimažinam per finansuodami skirtingus investicinius etapus, ar ne? Ir norisi gal priminti mūsų investuotojams, kad neretai šiai dienai ypatingai, turbūt galėsi mane papildyti, kad surenkamos pinigų sumos, jos nėra paprasčiausiai paleidžiamos investuotojui, tai yra finansavimo ar negavėjui, disponuoti laisva valia. Kad turbūt dažniausiai šiai dienai finansavimo metu surenkamais etapais, surenkamos lėšos, jos yra išmokamos pagal atliktų darbų aktus. Ar aš klystu? Be abejo, nes kiekviename etape mes atidžiai tikrinam ir prižiūrim, kokiu mastu ar numatyta, taip kaip numatyta pagal planą, didėja investuotojams įkeičiamo turto vertė ir kitaip paprasčiausiai negalėtų būti, mes negalėtume išmokėti, nes pažeistume rodiklius. Tai be abejo, darbai išmokami pagal atliktų darbų aktus. Šiam momentui projekto savininkui yra itin svarbu surinkti lėšas operatyviai, taip kaip numatyta pagal planą, kad jis išlaikytų intensyvų nuo pat projekto pradžios apibrėžtą statybų grafiką. Ir apskritai turbūt galima sakyti, kad jis kaip vystytojas pakankamai greitai vysto tą statybą. Bet koks yra šito projekto statybos ciklas? Statybos tempai itin spartus ir tie pirkėjai, kurie šiame projekte pirko butus iš Brėžinių, dar 23 metų balandį arba gegužį, kai prasidėjo pardavimai, reikia suprasti, kad jau 24 metų pavasarį, kovą, balandį, jie galės sudaryti notarinės sutartis ir mėgauti savo naujojo būstu. Tai metai laiko tokiam projektui yra tikrai labai intensyvus tempas. Ir tai yra netgi ne vienas daugiabutis, tai yra 2 daugiabučiai, ar ne? Žinai, Natalija, turbūt aš pabaigai norėčiau apibendrinti tą visą informaciją, ką mes su tavim tik ką pasikalbėjom, ar ne, kad ir priminti, kad šiandien platformoje mes paskelbėme atvirą investicinį 9-ąjį šio projekto etapą, kurio metu renkama suma siekia 450 000 eurų ir visiems nusprendusiems į jį investuoti bus taikoma 9–11% metinė grąža, kuri be abejonės bus išmokama kas ketvirtį, kaip ir įprastai. Labai norisi priminti, kad pati investicinio termino trukmė siekia vos 12 mėnesių, o kaip apsauginė investicinė priemonė visiems investuojantiems į šį projektą yra įkeičiamas ženkliai didesnės vertės turtas, kurio vertė šiai dienai siekia beveik 6 milijonus eurų, jeigu tiksliau 5,7 milijono eurų be PVM. Norisi dar kartą priminti ir pasidžiaugti, kad pats projektas ir pats projekto savininkas tikrai yra laikomas vienas pavyzdingiausių klientų mūsų platformoje. Jo projektas šiai dienai demonstruoja tikrai solidžius išankstinius pardavimus. Yra parduota, rinka patvirtina turbūt tą patį projekto ar ne patrauklumą, komercinį potencialą, nes šiai dienai projekte yra parduota daugiau nei 26%, tai yra 26% visų parduodamų butų, bei 76% komercinių patalpų, kas tikrai yra labai reikšmingi skaičiai šitoje projekto stadijoje. Ir turbūt svarbus skaičius, kurio mes nepaminėjome ir kurį norisi paminėti, kad bendra gaunamų pajamų suma, būtent pagal šias preliminarias pasirašytas pirkimo pardavimo sutartis, yra beveik 4,5 milijono eurų. Ir aš turbūt norėčiau pakviesti nedelsti, norėčiau pakviesti pirmiausiai susipažinti su šiuo investiciniu projektu, su jo pristatymu ir priimti savo palankų sprendimą, koks jis bebūtų, ar investuoti, ar galbūt praleisti ir sulaukti kito savo ir savo investicinius lūkesčius atitinkančio projekto. O jeigu kiltų bet kokių su investavimu susijusių klausimų, aš visuomet kviečiu tiesiogiai kreiptis tiek į mane arba į mano kolegę Nataliją. Ir mūsų kontaktai visuomet yra nurodomi paskutinėje pristatymo skaidrėje. Žinoma, visuomet taip pat galite su mumis susisiekti ir bendruoju telefonu arba bendruoju elektroniniu paštu. O aš turbūt, Natalija, noriu padėkoti tau, kad radai laiko užimtoje dienotvarkėje ir pasidalinai savo įžvalgomis ir labai tikiuosi, kad artimiausiu metu galėsime pasikalbėti ir apie sekančius investicinius projektus. Ačiū. Ačiū.